Sveikinuosi su visais ir kviečiu šiandieną į kelionę poezijos keliais. Šiandien skaitysiu mūsų krašto kūrėjų poeziją Eilėraščius gyvenimas mūsų. Pirmąją pristatau Dalią Milukaitę Buragienę. Tai žmogus labai daug nusipelnęs mūsų krašto kūrybiniam, literatūriniam gyvenimui. Ne vieną paskatino kurti, rašyti. Ilgus metus vadovavo Žemgalijos literatų klubui ir toliau aktyviai dalyvauja jo veikloje. Knygų ir eilėraščių parašyta labai daug, todėl šiandieną aš tiesiog imsiu ir skaitysiu. Dalios Dalia, eilėraštis sau. Saulė pakilo pavasario šaukti, žvilgsnėse upės pražydo, klajojo mintis viturėlio giesmėm, skambėjo tavo įlyra. Dalužė, sakyki, kur tavo Dalia, kur ji nukeliaus, ką šį vakarą atjaus? Kas į sielą nuklos tau žiedynais takus, kino aidas vėl meilę pašauks. Iš rankų lietimo pajusiu tave, į širdį pažvelgsiu šviesiai. Dalužė, tai tavo Dalia, keliauja duobėtais keliais. Kai džiaugsmas lyg sakalas sielą praskris, gėla jo tegul nepaliečia. Sau fūgė latę tacę sakyk, ir meilė apsaugos tau lyra. Gyvybės spyglys iš eilėraščių krūmo, kur gieda ilgesio paukštė, gyvybės galia ir stiprybė širdies, kai gyvenimas kyla į aukštį. Gyvybės viltis iš beribės erdvės, kur viens kito pajust nesuspėjom, tarsi rasit ir prarast negalėsim didelio saulėto vėjo. Gyvybės dyglys tegul duria į širdį, lai nutegina liepsnus man sielą, gyvybės spyglys ir svajonių gale, kur ilgesio paukštė gieda. Koks pasaulis erdvus, nuo manęs lyg tavęs, tik trokš mano sieloj nuo žvilgsnių tavų, dar priglaus, neatstum, jų pasaulis tai tu. Mūsų artimas miestas viltimis sužibės, deg širdį atgimimo žvaigždė, dar priglaus, neatstumk, mano miestas tai tu. Ir keliausim jausmais nuo tavęs lyg manęs, o tas kelias lyg ryto šviesus, dar priglaus, neatstumk, mano kelias tai tu. Pro baltą į rūką stebiu aš pasaulį, lyg angelą baltą, leidžias ant kelių nakties mėnesieną, žvaigždės vilioja svajonių sapnais. Naktis, ne naktis, o baltojo rūko gyvenimas, bet pasauliui baltam, tartum angelas, aš vis dar juoda, su skaudžio mintim ir gyvenimu. Baltos atostogos. Baltos atostogos žiemą, balčiausio pily, sielvarto kupinas medis, šaukia mane tolyn. Baltos atostogos, kiemas, pilnas baltos nakties, kelias lyg žirgas bėga, paieškoti vilties. Mano baltos atostogos, skuba į baltus takus, tiesiai per sodą baltą, į baltus tavo jausmus. Prisigėriau abejonių vyno, tu nemyli, nieko nemylėsi, ačiū tau už rožę, mažą viltį, kada nors ir tu gal ją turėsi. Valentino dieną širdį gelia, mano vienišumas, tau jokai, kas supras į aistrą pilką kelią, praradimo tylą palikai. Pabudo žibintai pilkojo naktį, tirštas rūkas pabiro sekundėm, baltas miegas baltojo pilyje, tavo degantį langą sugundė. Miestas spindi žibintų žiedais, įsibuoja naktis baltą šerkšną, vėl palaimintą meilę laikai. Savo rankose nerimas verkia, pabudo žibintai gilioji naktį, lyg žydinčios liepsno žėrėtų, o ant kelio nakties paslaptim mėno maudo auksiniai paletai.
Pasakyk, ar nori skristi į žvaigždes, nors vieną žvaigždę žemėje dovanų parvežti? Tik pasakyk, jei nori, skrisime drauge, jei ne, tai žemės dovanas gimtiniai neškim. Galbūt nesižavi to obelėlį Marso, gal žemės obelis skaistesnės ir baltesnės, gal ir alyvo žydė čia skaisčiau, nes žemė tavo meilės jums daugiau. Bet jeigu nori savo žemę padabinti, jeigu tavoji nerami širdis, ištieski ranką man, abudu skriskim, abudu žemės nuostabiaus dalis. Negalvok tu, kad meilė tai glamonės bučiniai, koketavimas žaibavimas pašėlės akimis. Meilė tarsi duona turi būti soti, meilė kaip gėlė privalo išskleisti žiedą. Tikros meilės akis nepašėliškai žaibuoja, o tik spindi žvilgsniam susitikus. Meilės žvilgsniai, skaiščios saulės mirksniai, tik tokius žingsnius aš tau paliksiu. Ne, aš nekartosiu tau nuvalkytųjų frazių, tų karčiai saldžių žodžių myliu, kai galvoju apie tyrą tikrą meilę. Taip aš tau ir pasakysiu, mano meilę tu suprasi tyrint. Skaičiai akių liepsnai prisiartinus, tu nebejau, aš tikrą tyrą meilę tau atnešiu savo rankomis. Saulėta liepa, laikmetis svaigus, geltonos liepos kleidžias mano sodžiui, ir rudos melsvas vasaros dangus, išgers svaiginantį nektarą godžiai. Saulėta liepa, liepų šnaresys, ir bičių dūzgesio vėl pilnas kaimas, apsikabina žemė ilgesi, apsalusiai trope, esybės laimė. Įprasminkime vasarą į save, šviesiom mylėm, kilnaus prisikėlimo, kaip gera prisiglausti prie tavęs, jaus liepusi poezijos šaltinį. Tau gimtinę aš meilę degu, šypsena mano sieloj pražydo, nors pagelti rudens laukai apsiklojo mažučiais lentynais. Laimę, skausmą dalinkimės mes ir darbai jiems kitą suprasčia. Lietuva, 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 bet tavęs kur pastogė suraščiau. Lasietynai balti debesų ir miškai įsisupę į vėją, man primins ir įprasmins tave laikinai, jeigu pusiu išėjus. Šiauriniais vėjas ant baltų sparnų atsineša pavasario sekundę ir vėl palieka širdyje gaivu, atšilo visos požeminės upės. Pasilgstu jaunystės dienoraščio ir pavasario ryto žiedų. Gal tave suradau tartum kelią, kad galėtume eiti kartu. Gal tave atradau tartum kalną, kad viršūniai paliestum žvaigždes. Tu jaunystės skaidrus idealas, lyg pavasario mano dainoj. Prieš knygų lentyną. Vėl žiema, sniego vėtra atskrido. Ir atsitupė sielų į žuvėdrą. Išaugo mažytis eilėraštis, skaidriai ašarai meilės atriedant, apkabino mus gėrio poeziją. Ji neturgus, ne žodžių vėsa, mintis pilnos kantrybės ir gėlos, po eilėraščių rūko švies tiesa. Atsiklauksiu prieš knygų lentyną, ten gyvena poezijos dievas, ir skamba eilėraščių himnas, užpildantis rimstančią sielą. Lakštingalos gėdojimas širdį, pavasarinį jūros saulę dega, į žydinti peizažą ateini, o džiaugsmo upė sukuringai neša. Pavasario giesmė dienos šviesoj, žaibu aplieptas mano naktinis takas, neranda meilė atsako tyloj, bet ją išduoda mylimojo akis. Lakštingalos gėdojimas virpės nuo mūsų žvilgsnių, lyg gelsvos pakrantės, o atminties daina bulydės, prie jūros einant, saulės pasisemti. Laiko jūra beribė, nešk mūsų gyvybės žiedus, į amžinuosius vandenynus,
ir minčių naujumu, lyg saviraiškos dygliais apsodinki ir įrašys kiemo. Laiko jūra beribė. Tu nesi dulkė, nes tu ne poetas, ne žmogus. Skalauk abipusės meilės krantus ir verškis tolin į nemirtingą poezijos šalį. Rudeniu pražydo lietus ant mažyčio mūsų lango, jie paglostė rožės žiedą, vėl sušoko skambų tango. Namuose prie pilkos lenkščio pasišildyti panorom, mūsų žodžiai gėriui lenkės, švies taką akis rodo. Išbraidė berželį vėl lapų pusnyną, o saulė nusinešė gervės. Miškuose suskambo daina sidabrinė ir nykstančio žaliosios erdvės. Dar kvepia brūknynai ir gailių žolelės, dar smilgus bučiuoja mus kojas. Pro rūką kemsynais plevena ugnelės, tai spangulės kilimą kloja. Iš žemė atskuba blausus ruduo, bet širdyje pavasarinės gėlės žydi. Atrodo vėl lakštingala gėdos, ar ne šalyvos, pumpurą mažyti, ruduo keliaus baltų sielos taku ir pasislėps jurginuose darželio, širdis pakils kaip paukštė likdausų, skambės daina virš rudeninio kelio. Rudens vėsant pilko žemės veido, šakelė vynogės apiberė šalna, suspindo mažas krištolo lašelis, ant sielos skleidžias metų tyluma. Rudens šalnuosi žvarba mūsų laikas, nudažęs palis pruvinai klevus. Nors beržo žalės karą vis dar laiko, rudens vėsa jau skina mūsų metus. Pamiršai savo ilgesį ir vėl mane liūdini, nebuvo beprotiškos meilės, nebuvo beprotiškų rudenio. Tai aš margas spalvė, trapi peteliškė plasnojo, iliuzijų saulėn. Ir tikėjau tavim, koks keistas tas meilės grafikas. Ir mėno prailgės kaip metai, galbūt aš tik tai laikina. Tavo jausmų keleivė, gal atratai pagaliau visam laikui mane. Kamanų klampinė. O kaip žyba kamanų akis, ežerokšniai žvitreis patvinė. Pelkių dvasia mums nusako, kaip surasti klampinėje šilą. Pasisaugok, nebrisk į liūną, ten žydi vandens lelijos ir lūpnės geltonai žiūri, lyg kaimiškos pinavijos. Čia klūpo pilka vienatvė, išbirdusi taką per liūną. Nusiprausi spanguliu ašarom, net paukščiai klega per sapną, tai nendrėse gervės klajūnės. O tu čia klaidžioji basas, po balskana pelkės vienutę. Vanduo sidabrinis laša, kiminų žvaigždėto makutėm. Žirginiai stebuklingai uždarė, didingai pelkė į ežerą. Raibosios antys prarado žadą, pakilo virš raisto šešetas. Liūdnas, lyg veidrodis senas, atsispindi dangaus galybėje. O pušys viršūnėm panyra. Jis tas napė kuolingą šneką, jos vėdoklinė uodega šlama, metodingąją gamą išsako. Melodingąją gamą išsako nendrynuose gervių trimitai. Pavasario pempė šnekina į klampinę sugrįžę seikai. Diviniai seikai netyli, kiminuose jie laksto ir pypsi, išvaikščioja vaga gilė, ir nesibijo paklysti. Į mėlyną erdvę pakyla, tetervinai mažieji lėktuvai, oranžinės plunksnos tik virpa, miško rūstus atvašynas, vilkų šeimyną pabudina, gegužraibių rasos laša, aplaisto jo žvyrį kupstinį, ir žyba prieš saulę jų ašaros, spalvingai raistyną dabina. Pelenėliai raktažoliai augant, balta žuvių varpeliai skamba, o gailių žolelės prausiasi, į vagelę sumerkia galvas.
oranžinės tekšės supasi, rusvoji lizduolės vyra, kai saulė poraista sukasi. Viržinai, kas rytą ankstyva, šokoladinė angį tyko, juodarksniai apsupa plynė. Juodarksniai apsupa plynė, skamba vėl gervių choras, žalčiai vėl žemčiūgus kiria, gyvatės įgelti, nenori. Per vaivorynų takelį brenda tiki laputė, baltoji pelėda lekia, medžiuoti kiškių prie upės. Miško salos išdidžios, apaugę pušim ir liepom, spanguolynų kilimus lanko. Senos močiutės įrenka, vaivorus niuniuodamos daina, nematomos dvasios trankos. Nematomos dvasios trankos, ten bruknių karoliai švyti, ten melynės avietas renka, o baltas kiškelis dar striksi. Žiedadulkės barsto lazdynai, juodasis strazdas užgieda, kai bebrai užtvankas lygina, kūdra kilimą tiesia. Skardena neramia giesmė, strazdai liepsnelės ir kėkštai, vėl tyliai ir skaudžiai priekšta. Juodasis gandras į ąžuolą, patį didžiausiai skridęs, kviečia visus į kemsynę. Kviečia visus į kemsynę, tetervinai pakilė iš guolio, žydi pilkieji pelynai, šokinėjo voverės uoliai. Liūknas lik senas klajoklis, pasigavęs varlytę glosto, ir vėl šoka kaštonai šokį, spraksi žvakės, lik džiaugsmo puokštė, o ta gervių giesmės dabrinė, lik vargonai nežinomi gaudžia. Kas be mūsų jų aida kartos, kai trobelėje žodžiai šilkiniai, suplazdės nuo aušros lyg aušros, gal tyla čia svytės sidabrinė, o gyvenimas tarsi klampinė, tai tamsu, tai šviesu, tai slidu, mes į tėviškės dangų pakilę, šį sonetą paversim vidum. Ir skambės kaip tie gervių trimitai, mūsų poezijos varpas garsus į gyvenimo erdvę įkritęs. Palytėti didybės ir gėrio, mes žaliuosius berželiais liaunais, mūsų daina nuneš tolin vėjas. Mūsų daina tolin nuneš vėjas, ar almės lyg šaltinio vanduo, pelkė žydint baltom ramunėlėm, prakalbės net pilkasis akmuo. O senoji klampinės legenda, kyla dūmai virš kūdros gilios, žalios varlės iš pasakų lenda, juk varksėjimas žasės nešios, ir pavirsta pelynuose gulbės, įdamas paslaptingas tylės, straksi šakos, volungės čiulba, net pelkynų mėnulis senolis, trokšta naktį žvaigždės suvilioti, kloja patalą šviesai, neguoliui. Kloja patalą šviesai, neguoliui, ir negesta aušrinė rytuos. Vėliai bėga pavasariai šuoliais, kas supras šią didybę gamtos? Kas supras keistą lemti poetų, ši klampinė, gili kaip mintis, skrenda gervės ir leidės iš lėto, lyg įprasmintų jausmo viltis. O vaivorykštės spalvos devynios, gaubė pelkė dienos vidury, kelias vasarėjo žodžio galybė, ir suspindė akių ežerėliais, tėviškėlėje lauko linai, dangus mėlynas spalvas sugėrė. Dangus mėlynas spalvas sugėrė, auga spindintis tėvo rugiai, čia ir žyvi laukų rugė gėlės, tūkstantmetės tėvynės vargai. Žodžių laisvė erdvėj suplasnoja, kai plasnoja baltieji gandrai, kvepia šienų vėl lankos ir gojai, ši žemelė gerumo namai. Oi klampinė, žalioji klampinė, čia pasaulio pilki vituriai, čia mūs kojos takelį išmynė, o gyvenime raibas ir keistas, nežinai, ar dar mūsų kas laukia, bėga stirnos ir rūda į raistą. O kaip žiba kamanų akis, o tu čia klaidžioji basas, melodingąją giesmę išsako, gegužraibių rasos laša. Juodalksniai apsupa plynė, nematomos dvasios trankos, kviečia visus į kemsynę, eikliai turi į tavoje ranką.
kvepia tėviškės staltiesės linas, gal suras mūsų kelius ir žvaigždynus, kas be mūsų jų aida kartos, mūsų daina tolyn nuneš vėjas, kloja patalą šviesai, neguoliui, dangus mėlynas spalvas sugėrė. Ode poezijai. Poezija, tavo gaivoji dvasia, tikresnė už realybę, nebuvo įsvajota ar išpustyta, lyg pasakų karalaitė, ir nemindėjai sielos, nebuvai niekada žemės elgeta, bet buvai ir esi, sielos auksas ir deimantai, mes dviese, poezija mano, šį vakarą dviese, kaip niekad, tave apkabinus lyg motina, sėdžiu prie stalo ir rymau, pasaulis toks krūvinas, žudantis ir neteisingas, teisinga tik tu, poezija, motina mano. Daugybė klaidų, netekimo ir sielvarto, iškeliavo su tavim ir manim į eilėraščių šalį. Ištieskim abimės rankas, ten kur gyventi skaudu, ir tiems, kur prie vyno tušiai, leidžia paklydusi laiką. Būk poezija motina tam, kas suklydo ir kenčia, nes tu viskas šiandien, kai taip tuščia ir šalta aplinkui. Baltosios mielosios. Baltosios mielosios žaviosios rožės, sniego baltumo perlai sužibė, skleidžia nepaprastą kerintį grožį. Baltosios mielosios žaviosios rožės, lyg karalienės puošia namus. Ak, kaip mylėti gerą švelnų, baltosios mielosios žaviosios rožės, sniego baltumo perlai sužibė. Daktaro Jono Basanavičiaus tėviškėje už Kabaliuose. Plauk, Basanavičiaus upė, plauki per visą Lietuvą, plauki per visą žemę. Plauk, Basanavičiaus upė, už Kabaliuos tu atvėrė į uostą, lietuvių kalba apjuosta. Plauk, Basanavičiaus upė, plauki per visą Lietuvą. Žydinys gimtoj gryčioj dega, motinėlė ugnelė kūrena, laumės į plaukus kėdena, žydinys gimtoj gryčioj dega, prie vartelių kaštona ir klevas iškilnė praeitį meną, žydinys gimtoj gryčioj dega, motinėlė ugnelė kūrena. Bijūnai žydi vasaros pradžia, bijūnai šviečia vakarą ir rytą, žydėjimas tai ilgesio daina, bijūnai žydi vasaros pradžia, Antano vardą vis menu slapčia, žiedai gražiausi, neišpasakyti, bijūnai žydi vasaros pradžia, bijūnai šviečia vakarą ir rytą. Šiltmedis senas kaip smuklė, šakos jo dangų supa, didingi jo lapai sukasi. Šiltmedis senas kaip smuklė, kviečia prie jo priglusti, Uroko miestą pajusti. Šiltmedis senas kaip smuklė, šakos jo dangų supa. Saulės lopšy virš pilkų debesų supas mažas lietaus vaikelis ir keliauja dangaus ratu. Saulės lopšy virš pilkų debesų ganos rainos pievų avelės ir vaivorykštės kloja joms kelią. Saulės lopšy virš pilkų debesų supas mažas lietaus vaikelis. Čiulba volungėlė, tėviškėlės uosi, primena jaunystę ir širdelę guodžia. Nubėg šiltos dienos ir net nepajusim. Čiulba volungėlė, tėviškėlės uosi, kai iškris ši volungė, ar manęs nebus jau, ar išgirsi dainą turi tais nubūdęs. Čiulba volungėlė, tėviškėlės uosi, primena jaunystę ir širdelę guodžia. Šermukšnio uogos, sniegenos raudonos, pro lango stiklą pilką jas stebiu, ruduo paukščius išvaikė vėl iš sodo, šermukšnio uogos, sniegenos raudonos, gal verkia paukščio ne uogos, gyvenimus vaikiavim šuoliai, šermukšnio uogos,
sniegenos raudonos, pro lango pilkas stiklą, jas stebiu. Debesėlių pilį žemę girdi, lašeliukais neša šviesią viltį, tarsi meilės muzika į širdį. Debesėlių pilį žemę girdi, gerumų gyvenimo pagirdo, o gerumas mūsų visų šildo. Debesėlių pilis žemę girdi, lašeliukais neša šviesią viltį. Devinbalsė muzika skambėjo, virš pušų pleveno jūros vėjas, baltame pilkos dienos pavėsi, devinbalsė muzika skambėjo, kai apklojo debesys mane, saulės kleidė tavo meilės gėlė, devinbalsė muzika skambėjo, virš pušų pleveno jūros vėjas. Poezija mano vaikystės sala, poezija mano jaunystės sodas, poezija, liūdnos svajingos godos. Poezija, mano vaikystės sala, šeštokų šlamantis klevas senolis ir paukščių pažadintas uosis. Poezija, mano vaikystės sala, poezija, mano jaunystės sodas. Dienos vaidai, kas vakaras skambėjo, ir spinduliavo laisvas meilės vėjas, svaiginančiam pavasario žydėjime. Dienos aidai, kas vakaras skambėjo, gerumo žvilgsniuose sutilpo mėnų. Sudužo vizijos, ištirpo slėniai, dienos aidai, kas vakaras skambėjo, ir spinduliavo laisvas meilės vėjas. Skarota eglė iš didžiai mojuoja, pakeitus rūbą vasaros lauke, viršūnėje kankorėžiai žėruoja. Skarota eglė iš didžiai mojuoja, įstiebęs ir zenito paslapčia, smaragdinėm akimim užnairuoja. Skarota eglė iš didžiai mojuoja, pakeitus rūbą vasaros lauke. Šitas laikas nuo mūsų nenutolo, paviliojo gyvenimo aukštis, slepia meilė keiščiausius pavojus. Šitas laikas nuo mūsų nenutolo, nešė didelį širdgėlos jausmą, bet sušilo pavasario gojai. Šitas laikas nuo mūsų nenutolo, paviliojo gyvenimo aukštis. Eilėraščių giesmė nesibaigė, į laukia atsako širdį tavoj. Eilėraščiai, tai mintys gyvos. Eilėraščių giesmė nesibaigė, lyg nesibaigiantys atodusiai gėlos, lyg jausmas pirmas ir ankstyvas. Eilėraščių giesmė nesibaigė, ji laukia atsako širdy tavojai. Kalba knygos ir žodžiai tavieji, apie meilę ir gėrį žmogaus. Tiek ilgai tu, mielasis, tylėjai, kalba knygos ir žodžiai tavieji. Vėl nušvinta žvaigždynais dangus, mūsų laimė nusinešė gėlą, kalba knygos ir žodžiai tavieji, apie meilę ir gėrį žmogaus. Saulėgrąža žiūri į saulę, kad būtų šviesiau šiam pasaulį, mums reikia saulėgražų saujos. Saulėgrąža žiūri į saulę, jūs mūsų žvilgsnį paguodžia, kai atslenka valandos juodos. Saulėgrąža žiūri į saulę, kad būtų šviesiau šiam pasaulyje. Pasaulis yra didelis ir kintantis, mūsų galvos prikimštos jo gudrybių, bet negalim į erdvę pakilti. Pasaulis yra didelis ir kintantis, jį lyg oro balioną palydim, o kai jis suplyš, vėjai švilpaus. Pasaulis yra didelis ir nekintantis, mūsų galvos prikimštos jo gudrybių. Atvėso rugpjūčio vakaras, tamsus šešėlis už lango, lyg žmogaus siluetas šneka. Atvėso rugpjūčio vakaras, paraudo šermukšnio kekės, laikas atskrido lyg sakalas. Atvėso rugpjūčio vakaras, tamsus šešėlis už lango. Vakaras gražus mojuoja medžiai, šakomis lyg mėlynais sparnais.
ir ausvajam horizontas kleidžias. Vakaras gražus, mojuoja medžiai, neša saulę gelstantis miškai. Paslaptys dienos į lanką leidžias. Vakaras gražus, mojuoja medžiai, šakomis linkmėlinais sparnais. Ir pabaigai tokie gerbiamos poetės žodžiai. Aš ta, kurios negalite nepamatyti, poezijos plačioji erdvėj, kur meilė lyja. Esu šio laikmečio dukra, tuo dar ne viskas pasakyta. Aš ta, kurios negalite nepamatyti, bet to negalite manęs atsisakyti. Ir aš pati ir žodžiai mano gerumu vis švyti. Aš ta, kurios negalite nepamatyti, poezijos plačioje erdvėje, kur meilė lyta. Ačiū visiems už išklausymą ir iki kitų susitikimų.